Blem, bet tiesą sakant, karočiai taip nervinusi, nes kada atvažiavom, jau pamačiau spalvą. Dabar žiūrėkit, draugai, atkreipkit dėmesį, dabar yra surinkinėjami laikrodžiai kol kas šiam momentu, tai yra gruodžio mėnesio 17 metų, kol kas jūs dar negalit pamatyti jokioje parduotuvėje. Būkit sveiki, siekit laimės ir reikėkit kitiems. Igori, ačiū, kad pasikvietėt, ačiū, kad priėmėt. Turbūt praeikim pro visus procesus, kaip viskas vyksta. Tai turbūt numirs vienas, kaip mes čia atsidūrėm, čia yra dizainerio kambarys. Taip, nu, visų pirma, sveiki visiems. Aš esu Igori Zubovski, kaip pasakyti, managing director, nu, komercijos direktorius Kolis Vostok įmonės, kurie gamina Vostok Europe laikrodžius. Mes gaminam šitus laikrodžius jau bus 15 metų kitais metais. Va, ir pradėsim mes nuo dizainerių biuro, nuo vietos, nuo kambario, kur gimsta laikrodžiai. Vat, kur gimsta idėjos ir po to šitą idėją jau mes platinam ir gaminam įgyvendinam. Taip, įgyvendinam. Va, tai vat, nu, Konstantinas Markinas, dizaineris, kuris nuo pat pradžio, nuo pirmo žingsnio projektuoja Vostok Europe laikrodžius. Visi laikrodžiai buvo padaryti. Sukurti būtent Konstantinu, jis vienintelis laikrodžio dizaineris, kuris kada nors dirbo su Vostok Europe design laikrodžiais. Žiūrėkit, kas liečia šitos laikrodžius, absoliučiai jūs galite paimti labiau klasikinius modelius arba labiau sportiškus, sakykime, didesnius, bet visur galima pamatyti būtent tą jūsų bruožą. Tai buvo specialiai pagaminta, buvo specialiai sugalvota, kad galima būtų, sakykime, iš tolo atpažinti. A, čia yra Vostokas. Nu, čia normalu, jeigu visų pirma, kada daro visus dizainus vienas dizaineris, tai ir matosi ranka, vieno dizainerio ir ranka matosi. O kitas dalykas, kad specialiai mes bandom išlaikyti savo stilių, mūsų tikslas daryti laikrodžius, kurie nebūtų panašus į kažkokius kitus, mes turi būti skirtingus nuo japoniškus, nuo šveicariškus, nuo rusiškus, nuo kinetiškus, nuo visų. Jeigu mes darysim tokiu pat laikrodžius kaip kiti, tada mes... Autentiškumo tokį prarandam. Mūsų produktai nebus įdomu niekam. Mes turim daryti kažką tokio, kurio dar nebuvo rinkoj. Vat vienintelė galimybė išgyventi. Jūs nagrinėjat savo klientus, kas jie yra? Labiau verslininkai, labiau sportininkai, aktyvos žmonės, ekstremalai? Nes kai kurie laikrodžiai pritaikyti, ten, sakykime, ir 20 atmosferų gali atlaikyti vandens lėgio. 20 ir 30, ne. Taip. Daugiausiai 90% laikrodžių, tai laikrodžiai skirti ekstremalams. Mūsų šūkis watches for going to extreme. Vostok Europe built for going to extreme. Tai su beveik su bet kokiu, išskyrius vat, vienos serijos, kurią jūs turit, ant rankos, limuzin serija. Visi kiti laikrodžiai, jie atsparaus nuo vandenio nuo 20 iki 30 atmosferų, tai reiškia, galima nardyti iki 300 metrų. Jie turi specialią iluminaciją ciferblatį, jie turi specialus funkcijus, mechanizmas, su specialiais mechanizmais ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, mūsų laikrodžiai buvo išbandyti giliausiam urvė pasaulyje, buvo išbandyti stratosferoj. Jurgis Kairis, vat, galit pamatyti, mūsų brendo ambasadorius išbandė pastoviai, naudojo laikrodžius savo skrydžiuose, ekstremaliuose skrydžiuose. Benediktas Vanagas jau penktą kartą važiuos visą komandą su Vostok Europe laikrodžiais į Dakarą. Žiūrėkit, dėl dizaino. Kiek maždaug laiko praeina, kada atsiranda mintis pas Konstantiną ir kada jinai yra įgyvendinta, sakykime, ant brėžinių? Nu, vat, kol vat dabar mes, vat dabar, taip. Mes aptariam naują laikrodžių liniją, naują seriją. Šitą seriją pavyzdžius mes planuojam pagaminti kažkur kovo balandį, pavyzdžius, tai rankų darbo laikrodžius, po to, kad padaryti seriją, nu, kitais metais iki kalėdų planuojam padaryti apie metus, jau masinę gamybą, kaip minimum, būna ir 2 metai.
Supratom, žiūrėkit, einam to toliau. Konstantinas padaro dizainą, viską nupiešia visus brėžinius. Kas vyksta toliau? Gal parodysim, kaip atrodo darbas šiuolaikinio dizainerio. Konstantinas sudaro 3D modelį. Šitą modelį galima, viduje yra mechanizmas, galima išpjausti, parodyti, kas yra viduje. Schematiškai, aišku, čia mechanizmas yra, bet jis be detalių. Taip. Kaip objektas, čia ne techninis objektas, o dizaino objektas. Po to šitas iš SolidWorks mes darom specifikaciją, dokumentaciją, yra pas mus inžinierius konstruktorius, kuris daro visą popierinį darbą, visą dokumentaciją. Kiekviena detalė tai atskiras lapas. Ir toliau mes siunčiam šitą dokumentaciją į 11 įvairių gamyklų. Į Šveicariją, į Kiniją, į Hongkongą, į Malaziją. Kiekviena fabrika gamina mums komponentus. 11? 11 tiekėjų. Kad pagaminti vieną laikrodį, mums reikia 11 tiekėjų. Wow. Ir po to visos detalės mes turim gauti čia vienu laiku, kad surinkti laikrodžius. Mes, todėl, kad mes nedidelė įmonė, mes viską bandom daryti patys, mes negalim naudoti dizainerių biurus visokius. Tai vat mūsų antras dizaineris, Vladimir Malinovskij, kuris gamina visą grafinę informaciją, vizualinę informaciją. Čia būtent jau kas liečia marketingą, kaip viskas prisatinėjo. Reklama, čia ne visas marketingas, bet reklama, kas Supratau. Liečia reklamos. Mhm. Reklamos internete, reklama kataloguose, reklama, ten jis daro projektus, pavyzdžiui, Lenkai užsako bilbordus didžiulius, kurie stovi Varšuvai, Krokuvai, didžiulį bilbordą, irgi turi padaryti Vladimiras. O dabar jis daro, kaip pasakyti, nu, čia, iš nuotraukos jis daro jau tokį objektą, kurią galima jau rodyti reklamai. Supratau. Iš nuotraukos. A nuotraukos, nuotrauką jis daro čia. Aha, supratau, speciali vieta. Fotostudija. Mhm. Apšvietimas, viskas. Nu, čia nieko naujo nėra, bet čia toks kambariukas laboratorija. Čia graviravimo mašina didelė, CNC mašina, kad graviruoti atskirus dangtelius. O po to visos detalės atvyksta čia į surinkimo cechą. Ir vat, mūsų meistrai turi surinkti iš visų šitų detalių. Vat, pat šitas detalės. Viskas yra rankų darbo. Absoliučiai. Absoliučiai. Jokios mechanizacijos, automatizacijos čia galima, bet nu, nebus, tokio kontrolio nebus ir neverta. Mes nesurinkam milijonais laikrodžius. Geriausi pasaulio laikrodžiai surinkami būtent rankom. Taip. Tik taip paprasčiausias laikrodis gali būti surinktas robotais. Bet roboto paklaida turbūt mažesnė negu žmogiškojo, ar ne? Bet jeigu mes dirbam su mechanika, su mechaniniais mechanizmas, su mechanizmais, kiekvienas mechanizmas turi būti sureguliuotas papildomai. Robotas to nepadarys. Ne, nu galima, jeigu viską gali. Ne, tai neįmanoma, praktiškai neįmanoma. Paprastą kvarcinį laikrodį galima. Įėjimą jau davė da visus rankiniam būtų. Visur. Kvarcinius laikrodį robotai pilnai surinkti. Nu čia kvarcas jau čia tiesiog. Ir žiūrint koks kvarcas. Jeigu toks kvarcas, kuris ant jūsų rankos, tai labai sudėtingas mechanizmas, ten keletą mikromotorų. Robotas nes... 10 000 kainuoja. Taip. Čionais yra surinkama iš tų detalių. Kas toliau? Sekantis žingsnis? Sekantis žingsnis tai patikrinimas. Čia kokybės kontrolė laboratorija. Šitie prietaisai rodo mechaninių laikrodžių tikslumą. Kiekvienas meistras turi tokią prietaisą, taip, kuris matuoja tikslumą. O po surinkimo du meistrai dar tikrina po surinkimo, kaip
kaip veikia laikrodis. Tai pirmas žingsnis – tikslumas. O pagal ką yra lyginama? Kas yra, sakykime, tas tikslumas šaltinis? Vat pavyzdžiui, vat šitas laikrodis, jis rodo 11-13 sekundžių per parą. Tai skaitosi normalu mechaniniam laikrodžiui. Taip. Nenormalu kvarciniam. Kvarcinis eina keletą sekundžių per mėnesį, o mechaninio iki 10 sekundžių labai geras rezultatas. Per mėnesį? Ne, 10 sekundžių per parą per mechaninis. Parą. O kvarcas per, per mėnesį. Supratau. Čia principalus skirtumas. Tikrinam tikslumą, po to jie tikrina švarumą kiekvieno laikrodžio, kas yra po ciferblato, po stiklo. Kad nebūtų dulkių. Dulkės, subražytas korpusas neturi būti ir taip toliau. Čia labai toks kontrolis, labai griežtai, nes yra klientai, kurie prieš perkant, jie žiūri į trijų kartinį lūpą. Jeigu rado kažkokią smulkį detalę, kurios neturi būti, jie gražina. Puikiai galima jau suprasti. Taip. Laikrodis yra vyrams, nu aš nežinau kaip paaiškinti. Čia yra toks, kur tu žiūri ir... Jeigu mums gražins laikrodį kažkur iš Singapūro ir mes turim mokėti už pristatymą, mums geriau patikrinti viską čia. Be abejo. Pigiau išeina. Šitie prietaisai, jie skirti, kad tikrinti atsparumą nuo vandens. Čia būtent tas... Aha. Pusė mūsų laikrodžio ateina pas, su sertifikatais, tikrinimo sertifikatais. Mes uždarom kamerą. Taip. Be vandens mes, aišku, tikrinam. Mes tu tikrinam su oru. Taip. Ir prietaisas, daviklis matuoja korpuso deformaciją po spaudimo. Supratau. Spaudimo metu. Mes spaudimo metu. Jam sudaromas spaudimas. Aha. Principas koks? Dabar duoda 15 barų, 15 atmosferų spaudimą ir po to programa matuoja deformaciją. Kas atitinka su deformacija? Jeigu deformacija išnyksta, tai reiškia, kad yra kažkur skylė ir oras praėjo į vidų. Taip, patinka. Jeigu deformacija per didelė ir auga, tai reikia sustabdyti testą, nes to bus sulaužtas šitas stiklas. Taip. Tai deformacija turi būti stabili. Ir vat korpusas matuoja šitą deformaciją. Vat dabar, vat šitas, 280 mikronų deformacija korpusą. Ir dabar jis po keletą sekundžių, dabar jis matos deformacijos pakeitimą. Deformation trend. Koks buvo po slėgio, koks taip, tapo. Taip, ir tada žiūri. Ir turi būti maždaug stabili šitą deformaciją. Jeigu nepraėjo testą čia, tada laikrodis kabinamas va čia. Čia vandeninis testas. Čia jau testas, vanduo, taip. Vanduo. Ir į vandenį duodam tada spaudimą ir po to atidarom šitą voštuvą ir tą vietą, per kurį gali praeiti vanduo, iš tos vietos eis burbuliukai. Taip. Oro burbuliukai ir bus aišku, iš kokio taško gali praeiti, pro kokią tašką gali praeiti vanduo. Kokia maždaug paklaida laikrodžio? Nu, sakykime, iš 1000 laikrodžio nors vienas netitinka testo? Būna, kad išsproksta laikrodžiai. Ir čia klaida, sakykime, korpuso... Mikrodefektas stiklo, tu negali pamatyti, bet geriau... Pirkėjų geriau, kad pas mus čia sprogstų laikrodis, o ne okeano dugne kažkur. Taip. Mikrodefektas, jis nematomas, viskas gerai, po spaudimo sprogsta ir nu, mums skaudu, nes praktiškai laikrodžio po to nėra. Va, šitas laikrodis praėjo testą. Ai, tai čia netgi iš karto rodo. Taip, čia robotas. Va, test past, viskas. Ir galim pamatyti, vat šitas laikrodis, deformation trend buvo 0,1 mikronas, pakeitimas 0,4%. Ten čia jis skaitasi normalu. Blemba, tiesą sakant, kad čia taip nervinasi, nes kada atvažiavom, jau pamačiau spalvą.
Nu, aš kaip ir sakiau, kad, vat, pavyzdžiui, kada bus toks žiauriai prastas oras, mašina atrodys tiesiog bombiškai. Einam pas bičius, pakalbėsim, ką jie vidui pridarė, kaip man jie pajungė visą liet skidelį ir... Ir papasakos, ką jie man ten pridarė. Taip, servisas. Ir paklausim, kur jūs. Pusikarnai, papasakau, ką jūs padarėt. Man iš jūsų reikėjo, kad jūs pajungtumėt liet skidelį. Čiūnas buvo paprastas, jisai mane žiauri užkniso, aš pamačiau, kad jisai atrodo labai prastai. Supratau, kad ne, reikia kažką pakeisti. Man prieš tai sakė, kad yra sunkumai, ypač ten, sakykime, jeigu head-upas yra arba kameros. Sunku, nesunku pajungti ir ar, sakykime, ant visų galima pajungti būtent tą full ledą. Ant visų F-serijos BMW. Ir mums sunkumų tikrai didelių nebuvo, užtrukom grubiai iki pusdienio. Aha. Su rido sutvarkymu, rida atstatyta originali. Ilgiau užtruko su sport mygtukais, kol juos paleidom, kad tvarkingai veiktų. Taip. Kadangi nėra sportinės važiuoklės aktyvios, tai kad režimai pasikeistų, skidelis pasidarytų gražus. Taip, reikia. Taip, paprastas, po to yra... Ai, va, supratau. Jo. Komfortas yra paprastas. Jo. Tai paprastas skidelis, okei. Su šitais dalykais daugiau užtrukom. Sportas. Sport Plus čia DSC. Viskas veikia. Ta prasme, ja. Dėžė yra papiktinta, variklis yra papiktintas, tik taip, tiesiog taip. Pakaba kita ir viskas. Pradėjo staigiau veikti, greičiau bėgis junginėti. Viskas funkcionuoja. Taip, ką jūs dar padarėt man? Su įdėtos ksenoninės lempos, taip. Pajungtos. Pilnai funkcionuoja, automatinės aukštis veikia. Supratau. Viskas šviečia, žibinto apiplovimas. Taip. Reikalingas dalykas ksenoniniam žibintam. Uh-huh. Su europinta radija, navigacijos naujausia versija. Supratau, okei. Okay. Dėl žibintų, irgi bet ką galima dėti, full ledai, ksenonai, biksenonai, nesvarbu, galima tą prasme keisti, jeigu visą F-seriją, sakykime, visiems galima daryti. Galim keisti, jeigu norėtumėt full ledų, aišku, ten gali reikėti bloko, papildomo šviesų, uh-huh. kad jis palaikytų ledus. Bet iš esmės galim sudėti šitą mašiną bet ką. Supratau, klausyk, dėl head-upo. Tam, kad reikalingas būtų head-upas, turėtų būti panelį visai kitokia ir stiklas berods kitas, ne? Ta prasme, paprasto stiklo, jeigu aš neklystu, nepastatysi. Jo, stiklo kito. Ir irgi programavimas eitų kažkoks kitas. Programavimas. Skidelis čia palaiko, multimedija visa palaiko tą dalyką, tai iš esmės panelės ir stiklo reikia. Supratau, ką jūs dar man padarėt? Sutvarkėm visus laidus, ten, kur prieki buvo išlaužytos jungtis visos. Čia nuo smūgio to? Jo, tai tie dalykai viskas surinkto originaliom detalėm, visos jungtis naujos, viskas padaryta, airbagų sistema atstatyta, pakeistas blokas airbagų, nes tas buvo užtrumpintas visai sudegęs. Taip. Pakeistas, pririštas naujas, montavimo vieną, tai visi pakeisti. Iš amerikietiškų į europinius. Taip. Supratau. Dar kažką jūs iš važiuoklės man netvarkėt nieko, jūs grinai elektronika. Elektronika. Kuo jūs dar užsiimat? Kuo pas jūs gali Hebra mano kreiptis, jeigu kažką reikia padaryti? Apart to, ką mes aptarėm. Pakeisti skidelius, žibintus ir taip toliau. Viskas, kas susijęs su elektronika mašina. Viską absoliučiai padarot. Supratau. Dabar žiūrėk, šildomas vairas. Šildomą vairą irgi patvarkėt, sutvarkėt, padarėt. Šildomą vairą pritrūkom detalių, neradom vairo juostą reikalingą. Su šildymo kontaktais. Aha. Tai radom už kosminę kainą, tai pasitarėm su Antonu nepirkom. Supratau, blemba, negerai. Kokia ten kas ta kosminė kaina? 200 eurų. Vienasau, juk aišpatėjo. Jo, kai išėjai po 70. Klausyk, dėl sėdinių. Faktas, kad automobilis iš Kalifornijos nėra šildomo sėdinių. Jeigu aš pakeisiu, sakykim, saloną, irgi be problemų pajungsit, kad būtų šildomas. Pajungsim, padarysim, tai yra. Viskas. Ta prasme, visais absoliučiai elektros klausimais galima pasiskreiptis. Klausyk, nu ačiū tau labai. Dabar žiūrėkit, draugai, atkreipkit dėmesį. Dabar yra surinkinėjami laikrodžiai kol kas... Šiam momentu, tai yra gruodžio mėnesių 17 metų, kol kas jūs dar negalit pamatyti jokioj parduotuviai. Iki kalėdų bus. Iki kalėdų jau bus. Taip. Visiškai naujas modelis, ekrano plan vadinasi. Kiek bus skirtingų atspalvių? 8 variantai. Aštuoni variantai. Mhm.
šeši plėniniai ir du titaniniai. Ai, pusė iš jų mechaniniai, pusė kvarciniai. Va tokia mašina, karuselė, ir karuselė, šitą karuselę kraunam iki 800 laikrodžių. Va, ir po to šitą karuselę sukasi, ir laikrodžiai su auto užvedimu mechaniniai, jie užvedami. Bet jie kažkaip tvirtinami šitoj dėžėje, ar tiesiog? Taip, į tokias dėžutės. Po 50 laikrodžių, be dirželio, aišku. A, supratau. Supratau. Nu va, o čia paskutinis etapas, jau paruošimas atkrovimui laikrodžių. Čia vat, tik dirželiai va čia. Visi dirželiai Vostok Europe laikrodžių pagal serijos, jie guli atskirai. Reikia uždėti visus dirželius, po to laikrodžius į dėžutės. Kiek iš viso yra laikrodžių mechanizmų? Yra kvarciniai, tai reiškia nuo baterijos maitinimo. Yra rankiniai užvedimų, ar jūs neturit, kurios pastovi kasdien arba kas tokių mes neturim patogiau automatinių užvedimų, kurie galima ir nuo rankos judesio, ir sukant galvutę. Mes tokius naudojam. Daugiau jokių pas jūs nėra, dviejų tipo. O daugiau ir nebūna? Daugiau ir nebūna. Pagrindiniai yra du principai mechanizmo veiklos. Yra arba mechaninė spiroklė, arba kvarcinis rezonatorius, baterija ir mikrovariklis. Aš mačiau, pas jūs yra laikrodžiai, kurie vis ten kažkiek laiko dega. Ta prasme, net nereikia pridėti prie šaltinio. Čia labai speciali technologija. Mes naudojam šveicarišką technologiją iš šveicariškojos įmonės MB Microtech. Unikali absoliučiai technologija. Tai stikliniai vamzdeliai užpildyti toks dujus, kuris yra radioaktyvus. Taip. Ir beta spinduliai arba elektronai. Taip. Jie elektrizuoja liuminescentinį sluoksnį, kuris yra viduj šito vamzdelio. Ir šviečia. Ir šitas sluoksnis šviečiasi. O dabar mes naudojam unikali konstrukciją, niekas tokias. Vamzdeliai stovi kaip žvakės vertikaliai sumontuoti. Arba šitas laikas, o čia horizontaliai. Čia irgi tas tritis. Taip. Horizontaliniai vamzdeliai ir vertikaliniai. Matosi skirtumas. Aš nežinau, ar bus matyti kameroj, bet turi būti. Kaip žvakės vertikaliai stovi. Ir kiek dega metų? Nu, per 14 metų intensyvumas mažėja dvigubai. 14 metų. O tai vis tiek šviečia tiesiog. Bet dvigubai silpniau. Taip. O aš norėjau jūsų klausyti. Jūsų pagrindinė rinka yra visgi JAV. Ne tik. JAV, daugiausiai mes dabar parduodam į Didžiojį Britaniją. Numeris pirmas dabar. Antras šiuo metu bus Lenkija, o jau trečias. Jūs patys mažmeną neužsimat, jūs tiesiog... Ne, čia principiali mūsų pozicija, mes neparduodam mažmenoj. Tai ne. Kokiu laikrodžiu jūs labiausiai didžiuojatės? Iš technologinės pusės, arba galbūt jums yra tiesiog gražiausias, arba turi kažkokį... Gal paklausim dizainerį Konstantiną. man atrodo, Lunahodai galbūt ir geriausi laikrodžiai. Lunahodai. Šita serija, nu... Mano favoritas pačiams. Nu, čia skonio reikalas, aišku, bet jis pagal dizainą, šitas laikrodis turi gražiausią vyriško laikrodžio formą. Kaip jūs renkatės, kas bus su jūsų ambasadoriais? Dabar Savickas, Kairys, prieš tai minėtas, labiau visi ties ekstremo, kurie eina. Kaip tik jūs tai ekstremai. Savickas, Kairys, Vanagas. Vanagas be abejo, tai čia iš lietuvių, bet turim dabar
mes dirbam su freediveriais, tai vienas iš mūsų ambasadorių, Georgas Sakas, griekas, jis yra medicinos profesorius. Wow. Taip, bet jis sportinis medicinos profesorius ir jis yra Grekijos freediving komandos kapitonas. Vat toks ambasadorius. Jis absoliučiai ekstremalas, bet jis toks mokslinis ekstremalas, ne beprotiškas žmogus, o jis žiūri šitus procesus. Po to, kas dar, dabar dirbam su vokiečiu Achim Schofield, man atrodo, pavardė. Jis labai toks žinomas daiveris pasaulyje, jis perplaukė Lamanšą. Iš Vokietijos iki Didžiosios Britanijos po vandeniu. Vat toks pasaulinis rekordas. Vat mes pradėjom dirbti su juo. Sakykit, kada nors atsiras, sakykime, reklama jūsų laikrodžio su kostiumais, su, sakykime, frakais, smokingais? Ar... Ne. Niekada. Mūsų reklama yra kostiumė, bet ne frakė, o diving kostiumė. Supratau, kito tipo. Taip. Jums pradėjus verslą prieš beveik 15 metų, didžiausias buvo, kuris buvo didžiausias lūžio taškas? Faktas, kad pradžia buvo visada sunki, bet kažkokių tai galbūt klaidų dabar galėtumėt parekomenduoti, kad išvengtų kažkas. Ar visgi klysti, pats supranti ir be to tiesiog neįmanoma? Problema tame, kad Lietuvoj mes neturėjom ir iki šiol neturim jokių patarėjų. Mes buvom pirmi Lietuvos istorijai, kurie pradėjo čia kažką gaminti laikrodžius. Taip. Niekas iki mūsų, ne viena kompanija iki mūsų niekada negamindavo laikrodžius su savo prekybiniu ženklu. Ir Lietuvos istorijoje tokio nebuvo. Ir viską, ką mes padarėm patys, be patarėjų, mes nieko nežinojom apie iš pradžio. Nežinojom apie... Kažką jau žinojom, bet net nepakankamai žinojom apie laikrodžių technologiją, nieko nežinojom apie marketingą ir taip toliau. Nes aš pagal įsilavinimą aš su radiofizikas, o Konstantinas metalo apdirbinimo inžinierius, bet ne laikrodžių. Taip. Bet mes norėjom, mums buvo įdomi šitą idėją. Ar galim mes tą padaryti? Nu, man atrodo, kažką padarėm. Kur jūs matot savo įmonę po kokių 5 metų, galbūt po 10? Didesnis cechas, žymiai didesnė gamyba? Ne, didesnio cecho mes neplanuojam atidaryti ir didesnė gamyba irgi ne. Mūsų vadino boutique company, mūsų klientai. Watch boutique company, kad nedidelis kolektyvas, kuris gamina tokia produkcija, kur kiekvieną laikrodį mes atsakom. Už kokybę, už dizainą ir taip toliau. Jeigu organizuoti čia masinę gamybą, tai jau nebus unikalumo, nebus vat tokio vat skonio. Kiekvienas laikrodis neturės mūsų skonio, taip pasakyčiau. Kiek dabar per mėnesį jūs pagaminat? Per metus mes gaminam ir parduodam 22 tūkstančiai laikrodžių. Beveik 2 tūkstančiai per mėnesį gaunasi. Taip. Grįžtant prie rinkų, kaip Kinija? Žinau, kad daugelis dabar bando nusitaikyti Kiniją, didžiulę rinką iš tikrųjų. Mhm. Jūs mes parduodat, norėtume daugiau pardavinėti, ar jums ta rinka mes neįdomė? Mes nieko neparduodam kol kas. Mes dalyvavom Watch and Clock parodoj, laikrodžių parodoj, birželio mėnesį. Didžiulis buvo interesas. Niekada savo istorijai mes neturėjom tiek lankytojų, kaip buvo Šenžene, bet suprantant, ten kita civilizacija, kita planeta ir iki šiol kol kas mums neišeina. Vat dar kartą sakau, pagrindinė mūsų pardavimai tai yra JAV, tai yra Vokietija, Didžioji Britanija ir Rytų Europa. Rytų Europai visur mes turim gerus pardavimus. Nuo Lietuvos iki Grekijos. Vat Lietuva, Lenkija, Čekija, Slovakija, Vengrija, Bulgarija, Rumunija, Serbija, Grekija, visur mes turim gerus rezultatus. Igorė,
Įsivaizduokit, kad dabar žiūri video žmogus, kaip ir jūs, jaunas, prieš 15 metų buvot nepatyręs ir jisai turi svajonę kažką irgi sukurti. Nebūtinai tai būtų laikrodžiai, bet kažkas tokio, ką reikia sukurti nuo nulio. Dizainas, gamyba, iš daugelio šalių reikėtų partnerių turėti. Koks būtų vienas arba keli patarimai, kad jisai vat, pasistumėtų, sakykime, iš to mirties taško? Nieko nebus, jeigu tu neturi kažko... kažkokios unikalaus idėjos. Turi būti kažkokia idėja, kurią veža. Turi būti kažkas nauja. Jeigu tu darysi tą, ką jau padarė kiti, šansų labai mažai. Pigiau tu nepadarysi, pas mus ne Kinė, turi būti kitas produktas. Arba kita produktų kombinacija. Pavyzdžiui, čia mes matom naujausias japoniškas mechanizmas Seiko Epson. Indikacija iš šveicariška indikacija tritium vamzdelė iš MB Microtech ir korpusas pagamintas Gonkonge. O dizainas sukurtas Lietuvoj. Kur pagamintas toks laikrodis, kaip parašyti made in? Aš nežinau, taip. Visur. O kai jūsų paklausė, kur jūsų gaminami laikrodžiai? Sukurti Lietuvoje, bet 50% savikainos mes neturim Lietuvoj, mes neturim nei moralinės, nei juridinės teisės rašyti made in Lithuania, todėl kad komponentai ne Lietuvoj pagaminti. Taip kad, draugai, viskas labai paprasta iš tikrųjų. Jeigu norite gero ir kokybiško produkto, visada idėja. Viskas ateina būtent iš idėjos, kad norite pakeisti pasaulį. Vienu arba kitų kampu, bet vis vien keičiat ir kažką pagaminti naują. Dabar nėra problemų. Yra gamintojų tokių specializuotų. Kiekvieną detalę gamina speciali gamykla. Nu ir turbūt paskutinis, Igori, klausimas. Kiek pats turit laikrodžių? Aš vieną turiu, o žvykti visi kiti čia. Irgi mano. Supratau. Ačiū Jums labai už Jūsų laiką. Ačiū labai malonu iš tikrųjų, kad galima tokius laikrodžius įsigyti Lietuvoje ir kurie iš tikrųjų yra pagaminti Lietuvoje, kad tai yra mūsų produktas. Ir nu, aš pats turiu dabar du, bet aš kiekvieną kartą, vat, nežinau kokia yra magija, o tiesiog yra magija. Aš kiekvieną kartą pasižiūriu, nors vieną turiu jau 2,5 metų, aš pasižiūriu kiekvieną dieną ir jisai kaip naujas. Tarpasime, aš žiūriu ir negaliu suprasti, kame esmė, čia reikia turbūt Konstantino klaus. Bet jisai sukuria kažkokį tą magiją. Aš iki šiol kaifuoju nuo to laikrodžio. Užsidedu ir aš... Ačiū labai. Pamiršau pasakyti, kad Lietuvoj mūsų laikrodžius galima nusipirkti 12 parduotuvėse. Daugiausias pasirinkimas yra Chronos ir Tikslus parduotuvėse. Čia prekybos centruose dažniausiai. Galite surasti tikrai, kur įsigyti. Kas iš čia esate, vadimo sekėjai Facebook'e arba prenumeruojat YouTube kanalą? Ačiū, kad pasikvietėte būti čia. Prašau, Facebook'e, Instagram'e, YouTube'e. Iš karto, bet tu turėsi gerų dalykų dabar pasakyti, nes kitaip tai ne tai, kad follow bus, bet unfollow. Jokau, tai tikrai nebus, vadimai, tūkstančiai, dešimtis tūkstančių žmonių tave sako, mato, ką tu darai. Kvietiesi svečius, savo podcastas, informacija, kurią teiki ir teiki labai atsakingai. Ir ką aš pastebiu, ką man teko pastebėti, tai kad tu visur realiai statai kaip reputaciją savo vardą. Ir dalykas, kuriuo tu negali realiai rizikuoti. Kaip yra vat, būtent ta atsakomybė su lyderiu, nes tu tam tikrą prasme vedi kažkur tautą, tuos, kurie sakė tave, kažkur link, kažkur vedi, jau kažką parodai, papaiškini, pasidalini savo patirtinį. Ir kiek tos atsakomybės viduje reikia turėti lyderiui, kad galėtų vesti masę žmonių ten, kur jisai tiki. Kaip tau atrodo? Visų pirma, tai sveiki visi, visus malonu iš tikrųjų žinais matyti. Ir kaip Pavlas ir pasakė, kad atsakomybė iš tikrųjų yra didžiulė ir aš kai supratau tai maždaug prieš gerų pusantrų metų. Visą blogingą, sakykime, pradėjau ir veiklo socialiniuose tinkluose prieš kokius 3-4 metus, po to supratau, kad mane seka, kad mane bando mėgdžiot gerąją prasme ir aš supratau, kad galbūt aš kažką norėčiau padaryti, bet aš to tiesiog negaliu daryti, nes jeigu net nefilmuosiu, tai kažkas pamatys gatvę ir pasakys, kad jeigu aš nepropaguoju vartotą alkoholio, kažkas pamatys mane bare, nu, tai faktas, kad negalima taip daryti. Ir iš tikrųjų iš vienos pusės netgi lengviau pasidarė gyventi, jeigu kažkada kažkoks ateidavo kažkada aistra kažką padaryti, bet žinau viduje, kad tai yra prieš mano visas vertybės, tai sakydavo, ne, dabar jeigu aš padarysiu, tai kiti pamatys, kokį pavyzdį aš parodysiu. Didžiulė atsakomybė ir aš žiūriu į kitus pavyzdžius, sakykime, ir kodėl aš pradėjau tai daryti, nes man
nepatinka tie pavyzdžiai, kurie yra dabar su B-streamas, ta prasme, ką jie rodo, ką jie propaguoja. Man tas nepatinka ir aš suprantu, kad galima kitaip išvažiuoti. Aš žvelgiu į ilgalaikę perspektyvą, man nusispėlt, net kiek čia mes gali būti pinigų. Aš žvelgiu į bank, sakykime, į paskutinę eilę. Man svarbu, kad aš laimėčiau po 10 metų, ne dabar, ne rytoj. Čia ir Tomas Jonas sakė, kas jo yra aukso medalis. Bet kas tavo tada aukso medalis? Nu, perkintinė prasme yra šito, tame ką tu darai? Aš noriu, kad žmonės atsipūstų. Aš noriu, kad jie pabūstų, kad jie būtų sąmoningi, kad jie galvotų, ką jie daro, ką jie valgo, kodėl jie taip elgiasi, ką vartoja, ką pasakoja, ką rodo internete, ką siūlo kitiems, ką skatina daryti. Aš noriu, kad visi gyventų gerai. Iš vienos pusės aš vieną kartą susimašiau ir galvoju, ne, bet jeigu aš toks protingas, tai man kaip ir gerai, aš galiu visus priversti kažką pirkti ir aš būsiu laimingas. Bet aš supratau, kad aš nebūsiu laimingas. Aš noriu, kad visi būtų laimingesni, kad visi būtų protingesni, sąmoningesni. Tada visi mes kaip tauta laimėsim. Iš tikrųjų, aš nežinau, kodėl pas mus taip Lietuvoje yra, bet ar tai dėl tos sakykime, Tarybų sąjungos laikotarpio, kad mes, nu bent jau aš, man 29-eri, aš vat buvau gimęs tarsi pralaimėtų, ta prasme, aš buvau suspaustas labai. Ir mes esam labai maža tauta, sakykime, ir mes labai esam taip, nesam labai draugiški. Mes šiandien bandom Vilnius prieš Kauną, Rytas prieš Žalgirį, Žemaičiai prieš Aukštaičius ir taip toliau. Ir aš visiems visada sakau, kad draugai, mūsų yra tik 3 milijonai ir dar pusė milijono turbūt išsibarstę po visą pasaulį, ten, po visas salas Anglijos, Didžiosios Britanijos. Sakau, mums reikia susivienyti, bet su negatyvu mes to nepadarysim. Jeigu kažkas sakys, kad grantai yra tokie, arba ten geriantis yra tokie, nemastantis yra tokie, kasininkai yra tokie, tai mūsų nevienyje. Mes nepasieksim to, mes nelaimėsim. Aš noriu, kad mes pasiektum, kad mes būtume vieni, kad mes galėtum paspausti ranką vienus kitiems. Aš noriu, kad mes galėtum apsikabinti, kad mes galėtum susirinkti čionais ir ne kažkokia tai teorija, kad galėtum praktiką savo pasidalyti. Pas mane buvo problemas, aš sprendžiau taip ir anai. Padaryk ir tu tai. To pirago visiems užteks. Mes dabar žiūrim labiau į pinigus, bet to pirago visiems užteks. Kuo daugiau bus pinigų kitų šalių, to mes galėsim, sakykime, tos pinigus po to imti jau iš kitų šalių, jau eksportuoti prekes ir importuoti tos pinigus. Vadimai, tu turi tiesiog dar polių. Ne, Vadimo klausimas. Vadimai, tavo klausimas yra, tavo vienas yra, aš nežinau, nesutarėjai su kažkuo čia. Ar tau specialiai tokį pateikė? Neįsivaizduojus, gal sėkėjo tokį tikrai. Nu žiūrėkit, čia labai trumpai, aš padau, kad čia mes tik tai 2 minutės, aš galėčiau turbūt pusvalandį čia mes jums pasakyti. Viskas labai paprasta. Aš turbūt bus gan negatyviai, aš čia mes pasisakysiu, bet yra labai iš tikrųjų nesmagi tokia situacija. Pagal gal tu užbaigsi. Skaldyk ir valdyk. Nesivaldo. Dabar žiūrėkit, visas pasaulis pas mus iš tikrųjų padalintas į žemynus, po to padalintas į rases, balti, juodi. Siauraakiai, indai, rudieji, baltieji, nesvarbu, po to pasidalinta pagal religijas, po to padalinimas pagal šalis, po to pagal mąstymą, pagal viską absoliučiai, tai mes mums bando suskaldyti. Kaip mums čia manęs žinais klausė, tai kol bus tautos ir šalis, tol susiskaldimas bus, ką manai? Aš manau, kad taip, kol mes nesuprasim, kad mes iš tikrųjų gimėm čionais vieni kaip broliai ir seserys, man visiškai nusipjauti iš tikrųjų kokios spalvos arba kokios religijos yra žmogus, man svarbu, kad jisai būtų žmogus. Daugelis sako, kad oi, nereikia čia mes imigrantų, arba nereikia rumūnų, nereikia lenkų, tas lenkas užkliso su savo Vilniumi ir taip toliau. Bet yra iš tikrųjų ir mūsų lietuvaičių prastų žmonių, yra ir arabų gerų žmonių, yra ir kinų gerų, ir indų, ir afrikiečių, afroamerikiečių. Man svarbiausia, kad būtų geras žmogus ir viskas. Kol žmogus lieka žmogu, viskas, aš su to žmogum galiu bendrauti, turėti reikalų, galiu pasikviesti į pagatavimo karnetų į savo šeimą ir man jokių problemų tas nekils. Bet mus bandau išskaityti įvairiais darbūdės. Vienas yra nutūkęs, storas, kitas gražus, vienas aukštas, kitas kvailas, kitas protingesnis, bando kažką parduoti. Nu čia yra tiesiog skaitimas ir viskas. Tai kaip ir sakiau, jeigu aš norėčiau, kad aš gyvenčiau gerai, tai man reikėtų padaryti, kad mes visi gyventume gerai. Aš nenoriu žiūrėti į pasaulį, į Europą, aš noriu žiūrėti iš pat pradžių į savo šeimą, į savo aplinkinį. Kažkokią tai įtaką darau dabar didesniam žmonių ratų įtaką. Aš noriu, kad lietuviai gyventų gerai. Ir viskas. Aš noriu, kad mes atsikratytumėm baimę, atsikratytumėm kažkokių tai nerimų, atsikratytumėm baimės, kad kažkas mus peiks už tai, ką mes padarysim, kad bandysim, kad kažkas kaip ir vėlgi. Kolega sakė, kad verslininkai visi žulikai, spekuliantai. O aš noriu, kad viso to nebūtų, kad mes būtumėm laisvesni. Ir visą laisvę ateina vėlgi, tai kolega minėjo, viskas yra pas mus galvoje. Mes galime tapti absoliučiai bet kuo, bet reikia patikėti, reikia bandyti ir daryti. Tai tavo palinkėjimas, koks tavo palinkėjimas? Visiems mums vienu žodžiu.
sveiki, siekit laimės ir nekenkit kitiems. Viskas.